Labas, o dabar aš esu Osakos prefektūroje, kur aš gyvenu. Ir vieta, kur dabar aš esu, yra Hačkenjamos švarta vymosi vieta. Ir kažkada iš tos vietos plaukė laivai į Kiotą. O Kiotas, miestas Kiotas, tai yra Osakos šiaurėje ir kažkada buvo sostinė. Todėl Japonijos buvusi sostinė. Ir taip pat vienas iš seniausių miestų Japonijoje. Labai gražus miestas. Iš Osakos tik galima ten važiuoti 30 minučių traukiniais. Bet kažkada iš tos vietos, iš Osakos, plaukė laivai 12 valandas, todėl labai buvo ilgai. O tai vadinasi Hačkenjama, nes kažkada buvo čia 8 nakvynės namai. O Hači tai reiškia japoniškai 8, todėl. Miestas Osaka, tai seniai yra labai svarbus prekybos miestas, nes čia yra jūra ir todėl iš įvairių vietų į Osaka nuvežti tikrai įvairius produktai ir todėl ir po to iš Osakos į Kiotą, buvusi sostinė Japonijoje, nuvežti produktai, šie produktai. Ir tada Hačkenjama buvo tikrai labai svarbi vieta Japonijoje. O dabar jau iš Osakos į Kiotą galima vežti produktus traukiniais, nes tik 30 minučių, todėl jau neplaukia laivai, bet dar plaukia laivai tik 3 dienas. O ten yra Osakos pilis, kuris pastatas 16 amžiais. Bet laužytas po to, bet tik prieš kelis 10 metus vėl pastatas. Dažnai žmonės vadina Osaka kaip vandens miestas, nes kažkada čia buvo tikrai daug upių, bet dabar jau šios upės užliptos ir žmonės čia pastatus, o atvykus upės Osakoje yra nešvarus.
O tai yra kultūros namai, kuris pastatas 1918 metais. Ir čia įvairūs renginiai vyksti. Ir ten yra restauracija arba kavinė. O tai yra Osakos biblioteka, kuri pastatyta 1904 metais. Tai yra labai sena ir graži. Tai yra viena iš mano mėgstamiausių vietų Osakoje. Okay.